Prasidėjo tas mūsų gruodis sodyboje pas draugus, kur vėl sugužėjome su mūsų pernykšte projektinio mokymosi kompanija. Tas pats vaikų 8 ir 4 mamos, plus mūsų šauni kuratorė Giedrė. Super! Gera buvo pasimatyti, pasikalbėti, džiaugsmais ir vargais pasidalinti. Vaikams tiesa vargai nerūpėjo. Jie smagiai sau leido laiką laukia ant ledo. O su šalia mėgavosi kas kalėdinių vainikų gamyba, kas tiesiog pasibuvimu. Kaip gerai, kad mes dar liekam. Tiesa, prieš kalėdinių dirbtuvių dvasia mūsų namuose jau buvo įsisukusi ir kelios dienos prieš tai. Liutauras, besvarstydamas, ką galėtų pardavinėti kasmetinėje kalėdinėje mugėje, liko ištikimas vaško žvakių sukimui. Visgi nusprendėme, kad smagu būtų kaip nors paįvairinti tas gelsvų vaškuolių žvakes. Po neilgų idėjų paieškų internete nutarėme savo žvakes nuspalvinti. Atradę pirkti spalvotų vaškuolių, ėmėme kartu improvizuoti kalėdinę temą. Taip gimė tiek vienspalvės raudonos, žalios, mėlynos ir violetinės žvakės, tiek dryžuotos jų sesės. Magdė, kiek liūdėdama pradžioje, kad Liutauras nugvelbė gerą idėją ir jai nieko neliko, galiausiai nusprendė, kad nori pratęsti savo muiliukų gamybos seriją. Priruošę galybę žvakių ir muilų, vaikai pasiruošė prekybai. Pasiruošimas vyksta. O, ačiū. Ne, Magdalė? 2000 eurų, tai yra parašau. Magdė tiesa dar buvo prigaminusi popierinių surprizų, kurios draugai stebėtinai greitai išpirko. Sėkmė neaplenkė ir kitų gaminių, todėl namo grįžome apytuščiais krepšiais. Prekeivinės stigo, veiksmo taip pat. Grįžome tikrai pavargę, ypač Magdė. Vargšiukė nenorėjusi praleisti nei vieno pirkėjo, atsėdėjo prie savo staliuko beveik niekur nenueidama visas 6 valandas. Nenuostabu, kad kitą dieną ėmė ir apsirgo. Pragulėjo porą dienų su temperatūra, nieko nenorėdama, tik ilsėtis. Nesėkmingai praėjo ir prieš kalėdinę savaitę, kai mus visus vieną po kito gerai savaitę išguldė nesmagus rotavirusas. Na, bent kartu stalo žaidimus galėjome pažaisti. Ai, goblinas buvo, nu? Susikeitė tai, ne? Vieną dieną teko išsigąsti, kad vietoj kalėdų gali tekti dalyvauti laidotuvėse. Mat virusas čiuptelėjo ir mano 100-metę tetą. Visgi ji net greičiau už mus pasveiko ir kalėdų miražas virto realybę. Man dabar įdomiau pažiūrėti, kas Magdai dovanoja, negu pas mane. O tada prasidėjo atostogos. Kas be gali būti geriau, ar ne? Tiek vaikams, tiek jos mokinančioms mamoms. Ne pirmi metai metu šalin iliuzijas, kad per atostogas galėsime ramiai, niekam netrukdomi pasimokyti. Tarsi atsigriebti ir užgriebti, ko nespėjome. Deja. Paprastai tokie planai griūna jau antrą kalėdų dieną. Ypač jei draugai taip pat sugalvoja išnaudoti atostogų laiką ir atvažiuoja į svečius. Šis iki svečių sulaukė Magdė. Ją aplankė jos geriausia draugė Barbora, su kuria gerą pusdienį kartu klijavo, lipdė, kūrė lėlių namelius, naujoji Magdės aistra. Negana to mergaitės išprašė, kad leistume tuoj po naujųjų joms praleisti kartu keletą dienų. Tai va, tiek tų ir atostogų. Taigi, kaip suprantate, viskas, kas spėjome išmokti, tilpo į pirmąją gruodžio pusę. Šįkart negaliu skustis. Vaikai visai neblogai įsivažiavo. Liutauras lyg ir pradeda pagauti konspektų darimo naudą. Dar jei tik labiau pavyktų mums nuosekliai viską pasikartoti, ką išmoksta, būtų iš viso neblogai. Kur per mūsų sodą? Kas toks? Šarminė truputį turi. Šarminis vanduo? Būna šarminį vandenį pasidarai jo. Su ionizatoriumi. Tai taip, tai koks per vidurį pas mus vaikai yra? Vanduo. Ir koks jo rūgštingumas šarminis? 7 per vidurį. 7 pH 7. Smagiausia žinome tuomet, kai viena tema yra abiejų vaikų mokymosi planuose. Ir galime kartu pasidaryti temos konspektą ant didelės lentos. Vėliau aš jį nufotografuoju, atspausdinu ir vaikai įsisega į savo mokymosi aplankus. Baterijo, pats šarmingiausias. Švaitiklis valiklis. Nu, tokie jie yra. Magdė tuo tarpu po truputį atranda savo mėgstamiausius mokymosi būdus. Pavyzdžiui, sąsiuvinius iškeičia į didelę piešimo lentą. Nemažiau smagu temos konspektą pasidaryti ant ilgo popieriaus lapo. Ant paprastų lapų tuo kart sugulė temos apie baltų tikėjimą ir giminės medis. Šioje vietoje ir užklupo mus naujieji. Mano pačios kambaryje tuo tarpu prieš kalėdas siautėjo muzika. Gaila, kad vaikams apsirgus turėjau atsisakyti plano įrašyti dainą kartu su jais.
Beliko vienai viską sudėti ir paleisti į dienos šviesą tokią, kokia gavosi. Dovanoju ir jums, kad jūsų svajonės ir tikslai išlauktų savojo laiko. Būkite laimingi. Tie naujieji metai būna kupini atradimų, savęs ir kitų pažinimo, kantrybės, sveikatos ir džiaugsmo. Viskam yra laikotarpis ir laikas, kiekvienam tikslui po dangumi. Laikas gimti ir laikas mirti, laikas sodinti ir laikas išrauti tai, kas pasodinta. Laikas žudyti ir laikas gydyti, laikas griauti ir laikas statyti, laikas verkti ir laikas juoktis, laikas gedėti ir laikas šokti, laikas išmėtyti akmenis ir laikas akmenis surinkti, laikas apkabinti ir laikas susilaikyti nuo apkabinimo, laikas įgyti ir laikas prarasti, laikas laikyti ir laikas išmesti, laikas perplėšti ir laikas susiūti, laikas tylėti ir laikas kalbėti, laikas mylėti ir laikas nekęsti, laikas karui ir laikas taikai.